Šį kartą dar viena tema. Ar yra jums su juo perspektyvos į ateitį? Ar jis perspektyvus vyras? Ar yra perspektyvos su juo? Pirmas variantas. Ar yra su juo perspektyvos? Antras. Ar yra perspektyvos trečias ir ar yra perspektyvos ketvirtas? Pažiūrėkime pirmąjį. Pentaklių riteris. Vienareikšmiškai yra su juo perspektyvos, nes pentaklių riteris tai toksai apsukrus, energingas vyrukas, dirbantis, besistengiantis. Uždirbti, besistengiantis gerai gyventi ir imasi veiksmų, imasi darbų ir pentaklių riteris toksai, žinot, gana atsakingas yra, jisai turintis, kaip sakyt, tokį savo nusistatymą ir jisai žinantis ir jisai matantis į priekį savo gyvenimą netgi, jisai planuoja, jisai nori, jis turi svajonės, pavyzdžiui, ir jisai eina, siekia, daro, kad ir nedideliais žingsneliais, bet jisai tvirtai eina į priekį ir jisai šitas žmogus turi perspektyvų. Aplamai jis kaip žmogus turi perspektyvų. Tai su juo būtų gerai, ar jūs su juo turite perspektyvų? Du pentakliai, taip, žinoma, ir jūsų pora būtų laiminga pora, ir tokia pora gyventų tikrai nuostabiai, gerai ir pasiturinčiai, ir jūsų, ir be to, aišku, ir vienas kitam be galo svarbus, būtumėt, bet ir gyvenimas toks būtų ir smagus, ir pasiturimas, ir jūs būtumėt abu tobulėjantys žmonės, siekiantis gyvenime kažko daugiau, ne taip, kad, kaip žinot, statistiniai žmonės gyvenantis, bet jūs būtumėt tokie verslūs, versli pora. Kažkuo vis nuolatos užsimtumėt, kažkur vis kažką veiktumėt, kažkur kažkuo užimti būtumėt. Žodžiu, visą laiką turėtumėt tikslą. Ir dažniausiai va, tokios poros tikrai pasiekia daug ir turi gražius namus tada ateityje. Bet čia matosi dar pati pradžia ir vyrukas, jisai turi tikrai daug planų, daug svajonių ir žino svarbiausia. Ir tvirtai įsitikinęs ir tikrai žino, jisai siekia įsitvirtinti šitam pasaulyje ir su juo tikrai bus perspektyvos geros. Ar su juo yra perspektyvos antras variantas? Taurių tūzas. Taip, jisai mylintis pirmiausia. Jisai dovanojantis meilę. Su juo bus geras. Su juo jausitės mylima. Jisai toksai žmogus, kuris dovanoja tokį jausmą, kad viskas vyksta kaip ir teisingai. Su juo būna toksai, žinot, ir dvasinis tobulėjimas, ir emocinis augimas būna, meilė visą laiką šalia šito žmogaus. Ir be to jisai toks nuoširdus ir jisai su juo irgi yra. Jisai jau dabar gali būti ir turtingas, ir pasiturintis, ir su juo taip pat gražus santykiai turėtų būti, ir ar su juo yra perspektyvos. Teisingumas, tik tais teisingumas jisai gali labai rinktis, kadangi jisai žino savo vertę, jisai žino su kuo jam būti, ir jisai nori pasirinkti labai teisingai, jisai svarsto ir jisai gali, žinot,
galvoti ir apie save dar netgi, kad jisai teisingai pasirinktų. Bet perspektyvos su juo yra. Jeigu jis pasirinktų kartais jūs, tarkim, kažkokie kriterijai, tai nebūtinai tarp moterų jisai gali rinktis, bet aplamai jisai kažkokius kriterijus turi savo nusistatęs, pagal kuriuos atsirenka žmogų, su kuriuo būti visą gyvenimą ir jeigu jis pasirinka, taip, tada tikrai didelės perspektyvos, tada nuostabus gyvenimas su tokiu žmogumu. Ar su juo yra perspektyvos trečias variantas? Pentaklių pažas. Pentaklių pažas, tai čia gali būti dar studentas, besimokinantis, pavyzdžiui, kažkur tai universitete. Arba galbūt jau koks nors, žinot, gali būti rezidentas, jau žinantis, kuo bus užaugęs. Aš juokauju, aišku, kuo bus užaugęs. Bet čia toksai tobulėjantis žmogus ir tikrai su juo yra perspektyvos, tik reikia turėti kantrybės. Jisai labai plačių pažiūrų žmogus. Su juo galima būtų visą gyvenimą, žinot, taip netgi nuveikti kažkokį tai visuomeniai rimtą darbą, rimtą dalyką sukurti. Jisai padėtų tą įgyvendinti. Jisai toksai protingas, žinių siekiantis žmogus ir su juo tikrai būtų perspektyvos. Jeigu jisai, pavyzdžiui, nei jisai mokosi dabar, nei jisai kažkokių pareigų užima, jis aplamai domisi tokiais gilesniais dalykais, kurių kiti žmonės, kiti vyrai gal net nepamasto, net nepagalvoja, kad tokie dalykai iš vis gali būti. Jis gilinasi į tokius dalykus, kur kiti vyrai net minčių tokių neturi. Ar su juo yra perspektyvos? Kardų karalienė. Ir jis truputėlį prisibijo moterų, jis truputėlį prisibijo ir jisai nenori, žinot, nenori jokių konfliktų, nenori jokių aštrių kalbų, jokių aštrių dalykų. Jis nori, kad būtų viskas sklandžiai eitusi. Ir netgi jeigu matys, kad jūs trukdote jam tobulėti, trukdote jam siekti kažko, jisai tuomet gali palikti tokią moterį. Jam nereikia kardų karalienės, jam reikia moters, kuri jį palaikytų, kuri pritartų jo idėjoms, kuri kartu su juo siektų bendro tikslo, bendrų idėjų, kad ir crazy kažkokios idėjos būtų, kad ir nedidelės, kad ir tie planai nedideli kažkokie bebūtų, bet jam reikalingas moters palaikymas. Ir tada jeigu abiems sutampa nuomonės, sutinka požiūriai, va tada yra perspektyvos. Jūs tada kažko tai pasiekėt abu kaip porą. Bet vėlgi čia, žinot, neverta savęs perlaužinėti, jeigu jūs tiesiog nesutinkate natūraliai. Pavyzdžiui, jums kažkokie dalykai nepriimtini, apie kuriuos jisai galvoja, ar ne, kuriuos jis įsivaizduoja. Jokiais būdais nereikia per save perlipti, tada reikia pasvarstyti, ar tikrai tai tas žmogus, kurio jums reikia. Nes jis irgi nenori, nepakęs tiesiog nuomonių skirtumo ir to nepalaikymo. Ir dėl to kils konfliktai. Jam reikalinga tokia, kuri palaikys jį visur ir visada, kokios tai bebūtų idėjos. Ir jeigu, pavyzdžiui, matot, kad tai neteisingos idėjos, taip negali būti, to negalima daryti, arba tai visiškai crazy, tai nesąmonė. Nu, tai tada ne jums, tada galbūt kitas žmogus būtų visai, su kitu žmogum visai kitas gyvenimas būtų. Gal tada ir net galima perfrazuot,
tokiu atveju, kad ne, nėra perspektyvų. Nes jeigu jūsų nuomonės visiškai nesutampa, tai žinoma, kokios čia perspektyvos. Bet jeigu sutampa tos jūsų nuomonės, jeigu jūs jį palaikote, va tada super. Ar yra su juo perspektyvos? Ketvirtas variantas. Trys pentakliai. Taip, čia irgi perspektyvus vyrukas, trys pentakliai. Jisai irgi, žodžiu, toksai žmogus, kuris irgi dirba kažkokį, jau gali būti, kad dirba darbą, turi pareigas, turi irgi planus. Yra kilnus žmogus be to. Netgi gali būti, žinot, gali būti toksai toks inteligentiškas, netgi aristokratiškumo šiek tiek turintis. Ir mėgstantis garbę, šlovę. Jeigu, pavyzdžiui, žinot, jeigu, tarkim, užima kažkokias pareigas arba dirba kažkokiam tai kvalifikuotam darbe, kurį, pavyzdžiui, pabaigė universitetą ir įsidarbino, tikrai geras pareigas užima. Arba šiaip vadovaujantis darbas gali būti. Arba netgi nebūtinai bendrai gali būti ir toks, žinot, savo nuomonės turėtojas, nuomonės apie save nuomonės formuotojas, apie save būtent jisai pateikia, kad jisai toks teisingas, toksai vertas dėmesio, kad jisai gali skirstyti pinigus kažkam, gali skaičiuoti, kažkam duoti, kažkam neduoti, kad toksai. Čia gali būti ir darbdavys, pavyzdžiui. Va, tai vėlgi pažiūrėkime, ar su juo yra perspektyvos. Vežimas, taip, ir čia žiūrėkit, tas vežimas gali būti ir dviejopa korta. Jis galit išvežti į vieną pusę, pasukti tą vežimą, ir galit pasukti tą vežimą visai į kitą pusę. Ir vėlgi, jeigu jisai matys, kad jisai čia, matot, čia yra taip, mes klausiam, ar su juo yra perspektyvos. Su juo yra perspektyvos, tik tais jisai turi teisingą kryptį pasirinkti. Jeigu jis pasirinks teisingą kryptį ir jam seksis šitam gyvenime, jis bus laimingas, jis bus pasiturintis ir tikrai be galo perspektyvus. Tai perspektyvos bus tiek pasiturimam gyvenimui, tiek šeimai, tiek bendram gyvenimui. Bet jisai čia, žinot, netgi galiu pasakyti, kad su juo būtų šiek tiek ne taip ir lengva gyventi, nes jisai būtų atsidavęs karjerai visą laiką. Jisai būtų siektų darbo aukštumų, siektų karjeros, dirbtų iki išnaktų gal, net viršvalandžius kažkokius. Ir jo būtų pagrindinė, kaip sakyt, prerogatyva, pagrindinis toksai tikslas karjera, darbas, pinigai, jisai pasiruošęs įdėti daug laiko, daug pastangų, daug žinių, tobulėjimo, kad jisai būtų kitų akimis perspektyvus. Va, ir panašu, kad jis toks ir bus. O ar jūs norėsite su tokiu žmogum būti, tai vėlgi jūsų reikalas. Nes būna taip, kad, žinot, sako, mano vyras super pasiekė karjeros, gerai uždirba, mes turim puikų būstą, viskas, bet aš nelaiminga, nes nematau vyro namie. Jisai dirba, jisai ten uždirba. Ir, žinot, būna dažnai va tokie vyrai, dažnai pradeda romanus su kažkokiom sekretoriam, kažkokiom buhalteriam.
Bet čia perspektyva su juo yra. Tai va. Tokia dėlionė šį kartą. Iki.